Lošėjo kūrėjai pristato. Sargi laiptelis. Tai ką, pašoksim? Kad fitimyti su ja, užmygo po to, ir kada jis mėgojo, jinai jam galvo. Žats. Igno Jonino filmas. Tai palauk, tai kaip čia išėjo. Dabar kiekvieną bovą pradės rodom galvas kapą. Nematoma. Kad jeigu tu pats už save nepakovosi, joks dievas tam nepadės. Va, čia teisybė. Gyvenime reik kovoti. Bet kaip reik kovoti? Kinuose nuo rugsėjo 20-os.